vadovaujantis klimato kaita. Dabar atodrėkis, Delfis jau parašė, kad šitas atodrėkis, kuris buvo, nu, aš suprantu, kad jie iš mėnulio nukrito ir jie atodrėkio žiemą nematė Lietuvoj. Nu, aš tai atsimenu, kad nuo kiek save prisimenu, buvo... visą laiką buvo laikas, kad aš važinėdavau pačiūžomis per balas. Taip. Vidur žiemos. Taip. Būna, nu vis tiek. Mes varydom ant Kuršių Marių, kadangi dėl ko man, nu, gal skaudu čia Kuršių Marių. Bet jūs man pasakė... Mes kaliošus susidėję varydom tą, kad gerai slystų, nes tada vanduo buvo ir geras paslydimas. Taip, jo. Tai vat žiūrėkit, bet nepaisant to, yra ruošiama dirva įvesti taršos mokestį. Žalias kad, kurstas. Nu, ir tas bezdėjimo programėlė, kur taip. Tu gali skaičiuoti, kiek tu išbezdi, nu, ta prasme, kiek tu prigadini oro, jaustis blogai ir stengtis ten kažko tai nevartoti. Ir visa šita še, gerai apmokamas, iš visų tų institutų, eina žmonėms ant galvos. Pas musgi prisiveisė už pinigus tų tumbergių. Rūta, galiu paguosti. Visas... Lenkijoje bankai neskaičiuoja ir kortelės neskaičiuoja jokių CO2. Tai ten kol kas nėra tų vadinamų ruošiamų socialinių kreditų. Ir tikrai mūsų žiniom masiškai žmonės traukiasi į Lenkiją sąskaitas. Ir todėl, ten galima atidaryti sąskaitas. Ir ten paprastai gali atidaryti sąskaitas. Todėl, kad čia negalėtų to ne Lietuvos pilietis, ar ne? Tai ir ten nėra tokių skaičiavimų. O kas reklamavo, prisimenat, pirmas pradėjo reklamuoti CO2 programėlės Seb banke, ponas Mamontovas. Taip. Bet žinot, kas, kaip paklausiu, pavyzdžiui, aš klausiu vieno politiko, kurie apie tos 15 minučių miestus klimatui draugiškus. Ir aš klausiu vieno politiko, vat, nu, ten daugiau miestų buvo, kurie dalyvavo. Tauragė. Nu, ten Tauragė, Tauragė ir Vilnius laimėjo tą pilotinį projektą. Bet aš klausiu, kai kurių politikų klausiu, reiškia merų. O jūs, pavyzdžiui, buvo rinkiminė kampanija, ar jūs teikėt į programą, kad žmonės vienam ar kitam mieste, pavyzdžiui, tokioje Klaipėdoje, dalyvaus kažkokiuose pilotiniuose projektuose, kur jie turės 15 minučių zonas, pavyzdžiui. 15 minučių zoną, čia kur tu negali nieko pamatyti. Paleckis kalėjime dabar, kad ten laidų, dėl ko jis ten palasi, kad jam duoti ar neduoti. Net rinkiminiai kampanijoje ir nebuvo šitų dalykų. Ir klausiau, jūs klausėt gyventojų, kokia buvo apklausa, ar jie sutinka dalyvauti, kad ir ta pati Tauragė pilotiniam projektu. 15 minučių, kad žmogus gyvendamas savo rajonėlyje gautų vis ir mažai judėtų iš to rajonėlyje. Ir uždarytas negali judėti. Taip, čia vyksta Lietuvoje šitas pilotiniai projektai. Jūs Vilnius esat laimėję. Kodėl pas jumis gatvės susiaurino? Ai, tai vat. Ai, čia siaurina gatvės dėl to, kad žmonės yra, kad mažiau judesio būtų. Bet esmė, kame, kad, reiškia, o ten meras vienas sako, tai čia gėris. Tai čia klimato kaita yra labai blogas dalykas. O sakau, jūs ką nors skaitėt apie klimato kaitą? Ką reiškia elektrinio automobilio nuo pat pradžios pagaminimas iki pat pabaigos utilizavimas ir sakykime, ir jo ilgamžiškumas arba, pavyzdžiui, dizelinio automobilio. Ir universitete, vat, pavyzdžiui, nu, vat, studentai skaičiuoja, žinokit, ir taršesnis yra elektromobilis. Tai žinoma, dėl tam aš ir važinėjau su dizeliniu. Kaži, Rūta, neužakinsiu jums kanalų už tokias kalbas. Tikrai ne. Ne, aš peržiūrėjau, žinokite, dar ne. Bet, jeigu aš atliepsiu, ką sako, tai sakė dar, kad aplinkosauga ir... Ačiū Dievui, YouTube'as nereguliuoja dar kalbėjimo apie klimato kaitą. Šilumos kaita arba klimato kaita... Ir tarša, tai du skirtingi dalykai. Jo, tai va, ką aš norėjau iš karto jumis perspėti, tai va, Raimonda iš karto užbėgo žakių, tai yra absoliučiai, net nesusiję dalykai, absoliučiai. Bet nemastančiam žmogui, neturinčiam smegenų ir turinčiams kempinės principo mebai, tai klimato kaita tai yra dievo palaima. Ir jie labai teisingai daro, nes jie kerta į tą jaunimą, kurie net nesupranta, kas tai yra klimato kaita ir sako, jeigu tu čia to nedarysi, to nedarysi. Jis duokit, ką dabar jaunimas daro, ant kiek beprašy yra tas jaunimas, aš kaip pagalvoju. Jie viską perka nuotoliniu būdu, tai dabar jis duokit, visus daiktus deda į kartono dėžės, 5 kartus į kartoną, tada į plasmasę, tada lipnė juostą užsuka, tada kurjeris važiuoja, kurjeris neranda, kurjeris atvažiuoja antrą kartą.
Aš sėdžiu, go, a, jūs bebro, čia esat, miškus kerta kartu, aš sėdžiu, nu nesuvokiu. Ir dabar jis dar iš medžio statyti namus, sakė, tai, labai didelė ekologija. Tai dabar, žiūrėkit, tu ateini į parduotuvį, kostimų dėžės, kas, aš suprantu, kai negauni kokio ten dydžio, dar kažko, nu aš tikrai tą dalyką, aš sutikčiau, viskas rūkoja. Dabar kitas yra čia ta bepro, čia irgi vėl su tom savo ekologijom, su užtvanko ardymu ir visais kitais panašiais dalykais, maždaug žuvis ten nepraina, klimata šyla, palaukit, gerbimieji, jūs darykit, kai kas buvo prieš 40 metų daroma. Nemuno vaga ir Kuršių marios turi būti išgilina, žemsiurbė turi ne mažiau kaip 4 žemsiurbės dirbti nuo ryto iki vakaro ir jokia klimato kaita nebus, potviniai taip nesiplės, vanduo eis savo vaga. Dabar jūroje mes uostą gilinam, ką iš tikrųjų galim daryti, tas ties nieko nereikia. Ir praeitą savaitę šalia su JCB traktoriu privažiuoja nuo vienos krantinės nurimtą žvyrą, smėlį, šalia pat krantinės 5 metrų nupilo. Sėdžiu škuo. Remigijau, bet mes apie tai kalbam, ar ne? Negrįžkite į Klaipėdą, man platesnė spaudė. Nu, matom realiai, kas jo. Yra. Tai... Bet uostas ir sakykime, uosto gilinimo darbai, tai yra visų pinigai. Sakykime, aš manau, kad jau net ne pusę milijardo ženkliai daugiau yra investuota į uosto gilinimo darbus. Ir žinot, kas atsitinka Klaipėdui? Atsiranda tokie klimato kaitistai, kurie sako, kad Klaipėda visai ne Uostamiestis, o turi būti kurortas. Jo, jo, jo. Ir kad reikia namus ant krantinių statyti, kurias mes ir statėm visą valstybę. Ir dabar man niekas neatsako į klausimus, vietoj to, kad įmonėm būtų leista, ar ne, tas specialus žemės naudojimo sąlygų įstatymas, ar ne, kuris irgi nuo 19 metų, buvo gi suplanuota tarp uosto ir miesto, buvo žalia juosta. Ar ne? Ir prileidžia žmonės visiškai sklypus, ar ne, prie uosto tvoros, o tada sako, uostas turi kraustytis, tada uosto direkcija patampa abu, ar ne, ir tada abas stato už 1,5 milijono berods, ne projektuoja ant krantinės administracinį pastatą traukai poilsiautojų ir, reiškia, keliautojų, nu, kruizinių laivų terminalė. Tai va čia yra ta butaforija apie kaip mes čia rūpinamės. Jis neįsivaizduoja. Tarša. Ir grįžtant prie butaforijos atliekų, ar ne? Žiūrėkit, situacija. Mes dabar čia rušiuojam, čia atskiri, čia tie visi konteineriai, pakuotės, pakuočių įmonės, labai daug pinigų įmonės moka, tvarkymui pakuočių. Valstybė moka. Kokia? Įmonės moka pakuočių tvarkymui, ar ne? Nu, keliai laužomi, didelės mašinos važiuoja ir taip toliau. Ir dabar įsivaizduojat, pavyzdžiui, Klaipėdos regioniniam atliekų centre tiesiog rušiavimo įrenginys yra atjungtas, nes jis sugedęs, ar ne? Ir rušiavimas tai yra ne rušiavimas, o tai tiesiog yra atliekų kratimas, ar ne? Mes tą tyrimą jau atlikom, FNTT atliko tą tyrimą ir jisai atsigulė į stalčių. Ir mes visą, todėl kad Klaipėdos regioninis atliekų centras yra tiesiog įdomi įmonė. Įdomus žmonės dirba. Įdomus ten žmonės, ar ne? Nu, vat pavyzdžiui, tenai dirbo, va čia struktūros, ar ne? Ten dirbo ilgus metus buvęs FNTT vadas, įtakingas toksai FNTT vadas, Arūnas Danielius, jau amžinatilsi. Ar žinote, kas atėjo jo vietą dirbti? Kas? Buvęs STT vadas. Ar tam kadencija pasibaigė? Kaip tai? Ir dabar jisai patarinėja naujai vadovai. Kratso. Kur nesupranta. Ir žodžiu, ir kai mes matom tas tipo atsiai... O įrenginys neveikia. Įrenginys ten neveikia ir šiaip ten visada buvo butaforija. Kaip ir šimonytės rezonansai cigarečių tikrinime neveikia. Taip. Ir vat, kai mes kalbam apie tą visą realią butaforiją ir pavyzdžiui, tas pats Kaune Ramučiuose, ar ne, vat, yra MBA, nu, pasitvarkė. Nu, jo. Bet realiai, kokia nauda? Žinot, kiek atliekų išrušiuoja? 1%. 1% atliekų. Iš to bendro kiekio. Iš bendro kiekio. Jodo konteinerio. Žinot, kiek mes sunaudojame elektros? Tai yra neįmanomi dalykai, tai yra tiesiog imitacija. Ir mes sakom, kad vat, mes čia taip labai klimato kaita rūpinamės, ar RF lėšom ir visokiam, ir vat,
Toks. Aurika Masytė sako, apibendrinkit, suma sumarum, kas čia vyks? Žiūrėk. Piliečių nebuvimas, Rūta, aš to galiu pasakyti, pilietiškumo nebuvimas. Klaipėdoj žmonės domisi politiką, dalyvauja rinkimuose 38,71%. Pavyzdžiui, Kelmėj pas manęs yra apie 60, Šimlalėje apie 58, man atrodo. Bet jūs jau apie politiką, Remigio. Ne, bet aš ką, galbūt, tai, vat, ką aš noriu, apibendrinti, kad visuomenė turi suvokti, kad jinai yra sudėtinė šito organizmo, gyvo organizmo dalis. Ir jeigu visuomenė yra aktyvi, domisi, dalyvauja, eina, palaiko tokius kaip Raimonda, kaip kitas visuomeninės organizacijos, kurios kelia labai nepatogius klausimus, kur kenčia asmeniškai, kur konfiskuojamas turtas, parduodamas turtas išvaržytinės, tu negauni darbo jėgos. Tai turi būti surenkamas fondas, pati bendruomenė norėtų daryti. Ir šitie banditėliai, kai pamatytų, kad yra žmonės, vat, nu, kurie turi tokius fondus, nori kažkokio teisingumo siekti, jie jau pradėtų bijoti šitą dalyką daryti. Ir tada pradėtų atakuoti visas televizijas, visas informavimo priemonės. O kodėl jūs to nerodot? O kodėl šito nedarot? O kodėl šito nekeliat klausimą? Kad atsirastų, tada atsirastų Lietuvoje labai didelė alternatyva kitam gyvenimo kokybės norui. Ir tam, jūs tą turi siekti. Čia yra... Ir čia aš įsiterpsiu, reiškia, tokia istorija. Mes, kai Klaipėdos paketą svarstam visuose Seimo komitetuose ir ten taip toliau, būdavo taip, kad mūsų tinka politikai, pavyzdžiui, ne? Ar vyriausybės nariai, ir sako, a tai jūs iš Klaipėdos? Jo. A tai ten pas jūs grigėjo, tai blogai, ten pas jumis. Aš apibendrintai pasakyčiau, brangieji, visi Lietuvos žmonės, atsisukite ir pagalvokite. Mums klaipėdiečiam, pavyzdžiui, man, aš savo vaiko jūrą nekišu. Visai? Visiškai ne. Tai buvo, mergaitė mano jau nemaža, tai buvo pirma vasara, kada šią vasarą aš leidau ją išsimaudyti jūrai. Ir aš noriu pasakyti, kad brangus vilniečiai ir visi Lietuvos žmonės, jūs važiuojate prie Kuršių Marių. Įsrūtas. Prie jūros maudytis. Neįsrūtas, ūkininkų nėra srūta, atsiprašau. Ir tai yra ne, kaip čia pasakyti, tai nėra mūsų bėda, tai yra mūsų visos Lietuvos bėda.